Sveiki. Šiandien trumpas video apie kiliminę dangą valtį. Daug kam tas dalykas nepatinka, sako, kam tu čia tai pasidarėjai, bet nu, man tas dalykas patinka. O kodėl man patinka? Tai todėl, kad labai lengva įsivalyti valtį. Tai yra pirmas dalykas. Toliau, valtyje labai patogu žvejoti, pavyzdžiui, vasarą, basomis vaikščioti. Tikrai didelis patogumas. Kilimą rinktis reikėtų kokį? Gal iš arčiau? Turėtų būti kilimas nekilpinis, turi būti plaukas švarus, gražus, ta prasme, kad kam to reikia, kad nukritus kabliukui, jeigu bus kilpinis kilimas, labai įsivelia kabliukas ir patikėkit, išnarplioti bus reikalų. O nusipirkus normalų valtinį, teisingą kilimą, tikrai viskas bus gerai, kabliukas nukris, pasikelsim, pasidėsim. Kaip išsipjauti kilimą, pavyzdžiui, kad būtų be jokių klaidų? Aš kaip darau? Aš nusipirkęs valtį tik tai, dar nesumontavęs dugno į vidų, tiesiog pasiėmiau dugną, nuvažiavau į parduotuvę, tą dugną ant kilimo įsidėjau, paliai tą dugną išsipjoviau, va, štai, jokio vargo neturim. Grįžom tik ištiesėm ir kuo puikiausiais pas mus guli. Tai va, man tai iš tikrųjų labai fainas dalykas. Į nuorodą, kur nusipirkau šitą kilimą, įdėsiu po video. Ačiū, kad sekate mūsų kanalą ir iki.